Pirmasis epizodas – ar teisinga Martino Gebeno užtvara? Martinas Gebenas neteisingai tveria užtvarą, kojos pastatytos per plačiai ir už dešinės kojos užkliūva varžovas, kuris praranda galimybę gintis prieš kamuolį valdantį puolėją. Teisėjas nepastebi pražangos, nes jo padėtis nėra optimali. Matomumą teisėjui užstoja gynėjas. Antrasis epizodas – ar teisinga Kimo Raito užtvara? Akimas Raitas neteisingai tveria užtvarą judančiam varžovui. Šiaulių puolėjas, judėdamas atbulas, dubeniu užkerta kelią varžovui, neteisėtai ribodamas judėjimo laisvę ir sutrukdydamas gintis prieš Evaldą Šaulį. Teisingai fiksuota nevaldančio kamuolio žaidėjo pražanga puolant. Trečiasis epizodas. Ar reikia fiksuoti pražangą? Akimas Raitas atlikdamas metimą pašokęs dešinę koją išties į priekį ir gynėjas Zekas Lydėjus šokdamas varžovo link užkliuvo už puolėjo kojos. Lydėjaus kaltės dėl įvykusio kontakto nėra. Puolėjas tiesdamas koją pažeidė cilindro principą. Puolėjui fiksuoti pražangą taip pat netikslinga. Kontaktas nereikšmingas ir neturi įtakos Lydėjaus judėjimui. Teisėjas teisingai vertina situaciją, nefiksuodamas pražangos. Ketvirtasis epizodas. Ar teisingai fiksuota pražanga? Bandydamas išmušti kamuolį besiveržiančiam, Keisį Riversas suduoda per varžovo kairėje ranką. Teisingą padėtį užsiėmęs ir gerų matymų kampų stebintis teisėjas tą pastebi ir teisingai fiksuoja pražangą Riversui. Kadangi prasižengta jau prasidėjus metimo fazei, Kevinas Hardis suėmęs kamuolį abiem rankomis, skirti du baudos metimai.